Sveiki visi žiūrintys Kolibris keliauja kanalą ir šiuo metu sveikinamės iš Oslo oro uosto, tai laukiam savo skrydžio į Lenkiją, į Krokuvą, jau senai planavom ten apsilankyti. Tai šiandien yra penktadienis, kovo 11 diena, žinau, kad video įkris vėliau, bet vis tiek sveikinu visus su Lietuvos nepriklausomybės diena. Atrodo šiais metais dar labiau negu visais kitais. Yra džiugu, kad mes galim švęsti šią dieną, palyginus su vargšais ukrainiečiais, kurie turi vis dar kovoti dėl savo nepriklausomybės, kai užpuolė rusai, jau 16 dienų, per daug mirčių. Tai tikiuosi, kai šitas video jau įkris į YouTube'ą, kad jau bus karas pasibaigęs ir galėsim remti ukrainiečius jau ne gynybai, o atstatymui žmonių geroviai. Tai yra tokia, nežinau, mano vizija į ateitį. Ir iš, nežinau, smagesnių naujienų yra ta, kad mes įsigijom praeitą savaitgalį 20 žalas. Atskridom į Krokuvą ir atėjom šventinės vakarienės į ukrainiečių restoraną, užsisakėm ukrainietiškus barščius, kiemo kotletą. Tai turėtų bus skanu. Ryto pasivaikščiodami iki geležinkelio stoties prekybcentro. Tai jautėmės, kad gyvūnų prekių parduotuvėje šiek tiek šinčilos yra diskriminuojamos, nes joms neįtin buvo kas, bet maisto buvo, tai paimam, nes man pasirodė, kad bent 2 gubai pigesnis negu Norvegijai. Ir dar paimam porą medinių graužtukų, kas skirta visiems graužikam. Tai šiek tiek šitą misiją įgyvendinta. Ir tada nuėjom į maisto prekių parduotuvę ir po Norvegijos taip gražu į tos kainą žiūrėti. Tiesiog žiūri ir širdis džiaugiasi, kad gali būti taip pigu. Tai va, išgėrėm po sveikuolių širkų sulčių. Ir dabar einam gražiu parku atgal iki viešbučio. Žmonės mane žiūri, man jauku. Ir prorėje geležinkelio stoties buvo palapinės, kur matėm ukrainiečiams dalina tam po parašytą sriubą. Dar kažką man jiems svarbu duoda, pasitinka. Rusiški užrašai, mes nešnekam rusiškai. Bet jau nenorėjau traukti kameras, nes atrodė, tikrai tiem žmonės nenori reiti jų kalbant apie viskas, kas vyksta. Ir šitas gražus parkas, jis, parkas gal šiuo metu netrodo toks gražus, bet aš įsivaizduoju, kai vasara, kai viskas sužaliuoja, kaip gražu. Ir matosi senovinių rūmų palikimai, kur galbūt ir mūsų vadovai gyvendavo. Tai 2 valandą turim nemokamą pasivaikščiojimo turą, tai eisim dar geriau apžiūrėti miestą.
paminėti, kad Krokuva jaučiasi esanti Lenkijos sostinė, Lenkijos širdim, kultūriškai, istoriškai, ir mano, kad vienas didžiausių istorijos problemos visos prasidėjo, kai karalius persikėlė iš Krokuvos į Varšuvą, nes tada visil pasilpo valstybė, ir kaip Žygis man ką tik minėjo, kad visai teigiamai vertino ir sąjungą su Lietuva, kad reikėjo bendra minčių kovojant prieš vokiečius, kad reikėjo sutelkti jėgas, ir tikrai netrodė, kad pamiršta, kad ir Lietuva padėjo jiems tuo metu, kad buvo abiejų tautų respublika, ne tik, pavyzdžiui, Lenkijos respublika. Tai viskas atrodė labai gražiai pateikta. Šitas parkas yra ilgiausias Krokuvoje, 4 km ilgio, nes jisai seniau jo vietoj buvo iškastas griovys apsaugoti miestą, senamiestį, ir buvo vandens gylis iki 8 metrų, ir tada, kai nusprendė atsikratyti, kai kuriuose vietose buvo pelkės, kai viską išsausino, išpylė žemėmis, tai tiesiog nusprendė visą šitą žemę palikti parkui. Tai atrodo labai smagus dalykas, kad vis dar žmonės turi žalios žemės lapinėlį ir pasivaikščioti. Tai vakar nemokamų pasivaikščiojimų ture pasakojo, ir pirmą kartą atrodo, kad galėjo ir dar daugiau istorijos pasakoti, nes beveik viską, ką pasakojo, mes beveik ir žinojom, kad vis tiek lenkų lietuvių istorija yra užtektinai glaudi, kad viskas atrodė logiškai ir aišku. Žygis pastebėjo, kad mūsų gidė visai šokinėjo laikotarpiais, tai galbūt, sako, kitiem užsieniečiam buvo sunkiau susigaudyti, bet mums tikrai dėl to nekilo problemų. Bet dėl to atrodo, kad labai per daug kažko naujo ir nesužinojom. Kažkiek gaila, kad pabuvom tik tai vieną pilną dieną Krokuvoj, nes tikrai šitą miestą yra daugiau ką aplankyti. Mes dar norėtume nueiti pažiūrėti, kur palaidoti karaliai ir pats Mickevičius tas pats. Tada, kad ir į tą druskų kasyklą nuvažiuoti, galbūt rūmus iš vidaus apžiūrėti. Tai tikrai rekomenduojam, jeigu kažkas planuotų kelionę į Krokuvą, likti čia ilgesniam laikui, nei tik vieną pilną dieną, nes atrodo, tik čiučiut palėtėm visą šitą miestą ir dabar tenka išvykti. Tai va, tai visai ilgai pakalbėjau. Ačiū, kad žiūrit, ir iki kitų kartų. Iki! Bravo!